Sveikas, Aidydai. Žadis Autonominė Respublika sveikina tave sugrįžus iš komos. Taip pat siūlome prenumeruoti Bandidba kanalą. Nuorodą palikau šio video aprašyme. Tai va, bandysime Aidydą mėgstamiausią dainą dainuoti, kurios pavadinimas yra Sepi Nirvana. Tai va, na ką, bandom dainuoti. Nežinau, kaip čia pavyks, nes klausiausi vos porą kartų. O norisi nufilmuoti kuo greičiau, kad kuo greičiau jis pamatytų šį video. Tai va, bandom. And if you save yourself, you will make him happy. And you in the jar, and you think you're happy. He give you breathing holes, and you think you're happy. And you with glass, and you think you are happy now. Around the room, you are in around the room. Conclusion came to you. Tai va, nu manau, šiam kartui užteks, tai va, manau patiko, taip kad šitas žardė, norėjau sakyti. Aidydai, linkime to, kuo greičiau atsigauti pilnamoj, sugrįžti normalų gyvenimą ir daugiau jo nenugrimsti komą. Tai va, su jumis buvo Baltridūvis ir iki kitą kartą.